dar neatrastų bei neaplankytų vietų. Na, tai žinoma yra tiesa. Tačiau ir Lietuva dar pilnesnė neaplankytų ir nematytų vietų. Tad keliaukime ir pažinkime. Kitas dalykas yra tas, kad kelionės suteikia galimybę atsipalaiduoti ir nusiraminti. Žinoma, jis suteikia mums pertrauką nuo kasdienybės, na ir leidžia pajusti, ką reiškia būti už savo gyvenamosios vietos ribų. Šiandien sekmadienis, gegužės 12 diena ir išties puikia diena, 10 valanda ryto, saulėta, na ir apie 12 laipsnių šilumos, iš tikrųjų tikėtina bus puikia diena. Na ir tiesiog negalima nekeliauti, taip pat sugalvojame nedidelį maršrutą, pirmiausia užsuksime į Bubius, vėliau aplankysime Kurtuvėnus, taip pat Kalniškius, Varputėnus, na ir pasieksime Kuršėnų miestelį, ir nuo Kuršėnų vėl grįšime į Šiaulius. Taip kad maršrutas viena vertus yra neilgas, tikrai trumpas, kita vertus tikimės, kad bus tikrai įdomu, naudinga, prasminga pasižiūrėti, aplankyti įdomias Lietuvos vietas. Kaip tik įvažiuojame į Bubius, tai yra kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, šalia kelių Bubiai Ramučiai ir Ryga, Šiauliai, Tauragė, Karaliaučius. Na ir kaimas yra 14 km pietvakarius nuo Šiaulių, abipus Dubysos upės. Itin įdomi Bubių kaimo pavadinimo etimologija. Pagal vieną iš legendų senovėje Bubių gyvenvietę supo didžiuliai miškai su daugybė kurtinių, nuo kurių nuolatinio bubėjimo ir kilo miestelio vardas. Reikia taip pat paminėti, kad kaimas įsikūrė aukštuose Dubysos krantuose, na ir į šiaurę nuo kaimo yra 422 hektarų Bubių tvenkinys, suformuotas 1973 metais. Na štai, atvykome į Bubius, tai yra pirmas lankytinas mūsų miestelis, yra netoli Šiaulių, maždaug tik tai 14 km nuo Šiaulių, na ir yra šalia kelio Ryga, Šiauliai, Karaliaučius. Istorinė vieta, įdomi vieta, yra Bubių dvaras, taip pat veikia Dubysos aukštupio mokykla, na ir miestelis, kaimas įsidėstęs abipus Dubysos upės. Na ir šiuo metu esame parke, kaip matome, gražiai sutvarkyta, pavasariška, iš tikrųjų aplink daug įdomių objektų, pabandysime apžiūrėti, pasivaikščioti, na ir šį bei tą papasakoti apie Bubius. Pagal archeologinių kasinėjimų duomenis Bubiuose gyventa jau 5 amžiuje. Dubysos pilis ant greta Dubysos upės esančio kalno buvo pastatyta apie 1230 metus. Na ir jos apylinkėse plėšikavo 1236 metais Saulės mūšyje sumušti kalavijuočiai. 1348 metais ir 1358 metais pilį sudegino kryžiuočiai. Na, yra išlikęs Bubių piliakalnis, kuris vadinamas Pilavietė. Reikia pasakyti, kad pirmą kartą Bubiai paminėti 1566 metais. Na ir kaip dvaras Bubiai pradėjo formuotis po paskutiniojo abiejų tautų respublikos padalijimo, tai yra po 1795 metų, kai Rusijos imperatorė Jekaterina II Bubius
na, kaip ir visa Šiaulių apylinkės, padovanojo savo meilužį Platonui Zubovui. Na ir šiam mirus dvarą paveldėjo jo brolis Dmitrijus, vėliau jo sūnus Nikolajus. Nuo XIX amžiaus pabaigos iki 1940 metų, tai yra iki Antrojo pasaulinio karo, Bubių dvaras buvo stambus kultūrinis ir ūkinis centras, na ir suvaidino žymų vaidmenį lietuvybės sąjūdyje. Dar vienas gana svarbus istorinis faktas, kurį verta paminėti, 1944 metų rugpjūtį ties Bubiais vyko įnirtingos nuožmios kovos tarp vokiečių ir sovietų. Na ir prie Piliakalnio yra įsteigtas Antrojo pasaulinio karo aukų kapinaitės. Pasukame į kairę ir važiuojame link Piliakalnio. Norime žiūrėti Piliakalnį ir pažiūrėti, kaip šis Piliakalnis atrodo. Vėliau pasukame į dešinę ir važiuojame žvyruotu siauru keliuku. Kaip matome, priekyje dešinėje pusėje yra jau minėtas Bubių tvenkinys. Na, tai yra gana populiari poilsio, pramogų, laisvalaikio vieta. Na, žinoma, ypač sezono metu vasarą. Kaip tik einame link Piliakalnio, kuris kaip tik priekyje ir matyti. Na, svarbu pasakyti, kad kryžiuočio agresiją žemaičiai, lietuviai, pasitiko būtent medinėmis pilimis, juose gynėsi ir apgynė savo laisvę. Na ir per amžius medinės pilys sunyko, liko iš esmės tik Piliakalnį. Na, žinoma, kad nedaug yra žinių apie pačių pilių išvaizdą, tai yra kaip jos atrodė. Na, šiek tiek jų suteikia archeologiniai tyrinėjimai, dar šiek tiek vėlesni mediniai statiniai. Na, yra spėjama, kad medinių bažnyčių varpinių bokštai galėjo išsaugoti pilių architektūrinės tradicijas. Na, jau minėjome, kad Bubių Piliakalnis taip pat dar vadinamas Pilalė. Na, ir jis suvaidino svarbų vaidmenį kovose su kryžiuočiais. Na, Bubių Piliakalnis yra Dubysos kairiojo kranto aukštumos kyšulyje. Kaip matome, Piliakalnio šlaitai status apie 14 metrų aukščio. Viršūnės aikštelė yra ovali, maždaug 80 metrų ilgio ir 35 metrų pločio. Na, pietrytinėje dalyje, kur manoma, kad stovėjo pilies kuoras ir vartai, yra apie 35 metrų ilgio aikštelė, taip pat dar paaukštinta 4,5 metro. Na ir iš 3 pusių Piliakalnį supo upės slėnis, o iš vakarų jį saugojo Padubysio pelkės. Važiuojame toliau, pasukame į kairę link Bubių tvenkinio, arba kitaip vadinama Šiaulių jūra. Jau minėjome, tai yra vandens telkinys Šiaulių rajone, maždaug 6-10 km pietvakaris nuo Šiaulių, susidaręs ties Bubiais ir yra netoli Bubių Piliakalnio, tiksliau sakant, iš kitos pusės. Na, tvenkinys buvo užtvenktas 1973-78 metais, siekiant Šiaulių miesto pramonę aprūpinti pigesniu vandeniu. Važiuojame link mokyklos trumpai vilkterti. Šiuo metu čia veikia Dubysos aukštupio mokykla, na, anksčiau buvusi Bubių pagrindinė mokykla. Na, reikia žinoma pasakyti, tai yra išties tradiciška, kad Bubiai taip pat yra kaimas ir Kauno rajono savivaldybės vakaruose, tokio pat pavadinimo kaimas. Taip pat įdomu ir galbūt reikšminga paminėti, kad Bubiuose yra bravaras, dvaro bravaras arba alaus darykla. Žinoma, galima maloniai praleisti popietę istorinių sienų apsuptyje, paragauti nuostabių patiekalų, na ir išbandyti vietoje gaminamo alaus. Organizuojamų degustacijų metu taip pat manoma susipažinti ne tik su gamybos procesu, bet taip pat pakeliauti ir per istoriją. Na, ir kol važiuojame kitomis Bubių gatvėmis,
Pravartu pasakyti, kad kaime yra keletas gamtos paveldo objektų. Pavyzdžiui, seniausios Lietuvoje 5 bubių tuopos, kurių aukštis 34 metrai, o kamienų skersmuo 1,3 metro. Taip pat yra grafo Zubovo ąžuolų alėja, Ventos Dubysos kanalo pušis. Pietvakariuose yra Bubių Padubysio miškai. Taip pat nuo Šiaulių iki Bubių yra nutiestas maždaug 10 km ilgio dviračių takas, todėl itin taip pat patogu keliauti dviračiais. Tęsime kelionę toliau, pasukame į dešinę Kurtuvėnų link. Reikia pasakyti, kad nuo čia prasideda Kurtuvėnų regioninio parko teritorija, taip pat yra įdomus pažintinis takas, ir žinoma kiti įdomus objektai, aišku, jų visų aplankyti vienu metu neįmanoma. Kelias, kaip matome, eina mišku, šiek tiek vėliau matysime tvenkinius, tai yra nemažai tvenkinių abiejose pusėse, ir čia yra auginamos žuvys, paprastai daugiausia auginami karpiai. Pasukame į kairę ir važiuojame į Kurtuvėnus. Kurtuvėnai yra nedidelis miestelis Šiaulių rajono savivaldybės pietvakariuose, jau šalia minėto kelio Bubiai Ramučiai, apie 20 km į pietvakarius nuo Šiaulių. Tai yra seniūnaitijos centras, miestelis yra linijinio plano su centrinė Turgaus aikšte, ir jos vakarinėje dalyje yra Kurtuvėnų Švento Apaštalo Jokūbo bažnyčia, o rytinėje yra išlikę Kurtuvėnų dvaro pastatai, parkas, ir smuklė. Kurtuvėnų Švento Apaštalo Jokūbo bažnyčia yra vėlyvojo baroko stiliaus, pastatyta 1792 metais, ir jos bokštai siekia net 50 metrų. Bažnyčia pilna paslaptingų ir tamsių navų, siaurų koridorių, o po bažnyčia yra kapų skliautai su 12 kryptų. Šalia dešiniojo altoriaus stovi kūdikėlio Jėzaus skulptūra ir greta daugybė votų, liudijančių žmonių dėkingumą už gautas malones. Kadangi šiandien yra sekmadienis, kaip minėjome, gegužės 12 diena, būtinai užsukame į bažnyčią, kad ir trumpam, nes kaip tik šiuo metu vyksta bažnyčioje pamaldos. Yra manoma, kad miestelio pavadinimas yra vandentvardinis vietovardis, kilęs nuo Kurtuvos ežero vardo. 20 amžiaus tarpukariu miestelis buvo žinomas kaip Kurtavėnai. Kurtuvėnai yra įsikūrę rytų Žemaičių plynaukštės šiaurinėje dalyje, būtent Kurtuvėnų kalvyne. Į šiaurę nuo miestelio yra Kurtuvėnų kaimas, o 1825–31 metais buvo iškastas Ventos Dubysos kanalas, už jo yra Girnikų piliakalnis, į rytus yra Kurtuvos ežeras ir, kaip jau minėjome, aplink miestelį gausu žuvininkystės tvenkinių daugiau negu 100. Yra Kurtuvėnų dvaras, būtent išlikęs dvaras su parku ir kitais pastatais sudaro tokį ansamblį. Kaip tik priekyje ir matome svirną. Tai yra vertingiausias dvaro pastatas, būtent medinis 2 aukštų svirnas, statytas 18 amžiaus pabaigoje.
Na ir dvaro Svirnas yra įtrauktas į Lietuvos kultūros vertybių registrą. Svirnas pastatytas 1792–96 metais, na ir jame dvarininkai rengdavo įvairius pokelius, spektaklius, tačiau kartu buvo laikomi ir grūdai. Na ir iki šiol išlikusiame medinėme dvaro Svirne buvo įrengtas teatras, kuriame vaidino baudžiauninkai. Per Antrąjį pasaulinį karą buvo įsikūręs vokiečių kariuomenės štabas, o išplėštos antrojo ir trečiojo aukštų perdangos naudotos apkasams sutvirtinti. Kaip jau minėjome, yra Kurtuvėnų regioninis parkas, būtent regioninis parkas rytų Žemaičių aukštumos pakraštyje, Ventos ir Dubysos upių takoskyroje. Na ir parko centras yra Kurtuvėnai. Čia yra įsikūrusi parko direkcija, yra lankytojų centras. Na, parkas įkurtas 1992 metais, siekiant išsaugoti ežeringo ir miškingo Kurtuvėnų kalvyno kraštovaizdį, jo gamtinę ekosistemą, na ir žinoma kultūros paveldo vertybės, na taip pat sudaryti sąlygas poilsiui, puoselėti tradicinę gyvenseną. Na, Kurtuvėnų dvaro parke 96 metais atliktų tyrimų metu buvo nustatyta, kad iš vietinių medžių ir krūmų čia auga paprastieji ąžuolai, karpotieji ir plaukuotieji beržai, blindės, drebulės, paprastosios eglės, baltieji gluosniai, kalninės guobos, paprastosios ievos, paprastieji klevai, šermukšniai, uosiai, lazdynai, ožekšniai bei kalniniai serbentai. Na, esame Kurtuvėnuose, Kurtuvėnų dvaro sodybos komplekse. Tai yra iš tiesų įdomu. Na ir daug įdomių pastatų, objektų. Taip pat yra gana ilgas pažintinis takas. Savaime aišku, kad norint viską apžiūrėti, reikia žymiai daugiau laiko praleisti čia. Todėl visko apžiūrėti iš tiesų per trumpą laiką neįmanoma, bet bendras įspūdis, bendras vaizdas yra iš tikrųjų puikus. Na, taip pat yra, kaip jau matome, graži diena. Daugėja žalumos, aplink įvairios augalai, gėlės, medžiai, krūmai ir taip toliau. Na ir kitoje pusėje matome Kurtuvėnų taip pat tvenkinį. Na ir iš tiesų verta dėmesio vieta ne tik pailsėti, bet ir turiningai, produktyviai praleisti laisvalaikį, žymiai daugiau pažinti. Šiuo metu Kurtuvėnų dvaro parke senovinio stiliaus raudonų plytų pastate yra įsikūrusi Kurtuvėnų regioninio parko administracija. Na ir parkas yra mėgstama gyventojų susibūrimų ir poilsio vieta. Beje, parko teritorijoje yra pastatyta skulptūra Perkūno medis. Na, taip pat įdomus faktas, kad parke gausu valgomųjų sraigių, senųjų medžių drevėse veisiasi net 5 rūšių šikšnosparniai, pelėdos, apuokai, geniai. Būtinai užsukame į žirgyną. Na ir dvaro žirgynas yra įsikūręs įspūdingos regioninio parko gamtos apsuptyje, alsuojančią ramybę, tačiau tuo pačiu čia verda savas gyvenimas. Žirgyne gyvena virš 30 žirgų, aktyviai vyksta jojimo mokyklos pamokos, individualios pamokos. Na ir norintis visada gali pamėginti pajudinėti, pasivažinėti autentišką karietą arba dvikinkių vežimų, išvykos raitomis regioninio parko maršrutais, na taip pat puikios sąlygos laikyti nuosavus žirgus. Galima susipažinti su žirgyno istorija bei žirgyno gyventojais. Yra siūlomos įvairios ekskursijos po gyvojo žirgo muziejų. Na, žinoma, taip pat organizuojamos edukacinės programos, pavyzdžiui, žirgo draugystė arba laimės pasaga. Žinoma, žirgynas dirba ne tik vasarą, bet ir žiemą. Pajodinėti galima atvykti bet kokiu oru. Jojimo užsiėmimai šaltu ar lietingu oru vyksta uždarame manieže. Na,
dar keletas istorinių dalykų. 1805 metais Kurtuvėnų dvaro valstiečiai atsisakė įti į Baudžiavą. Na ir 1877 metais dvarininkui pasipriešinusius laisvuosius žmonės malšino 1878 metų pabaigoje atsiųstas karinis dalinys. Draudžiamąją lietuvių spaudą Kurtuvėnų apylinkėse platino tokie žmonės kaip Butkutė, Meškauskis, Povilas Višinskis, Vitkauskiai, na ir kiti. Taip kad lietuviai visada kovoja už laisvę ir tai Lietuva be abejo yra laisvų žmonių šalis. Tęsėme kelionę numatytų maršrutų. Na ir šiuo metu vykstame link Varputėnų. Na, prieš tai be abejo Šaukėnų kryptimi ir vėliau pasuksime į dešinę. Apžiūrėjome Bubius, taip pat užsukome į Kurtuvėnų kaimą, taip pat apžiūrėjome kiek įmanoma. Na ir dabar jau važiuojame Kelmės rajone link Kalniškių. Na ir tikėsimės, kad taip pat įdomių dalykų pamatysim. Važiuojame Žiedinę sankryžą ir nuo Žiedinės sankryžos pasukame Kuršėnų kryptimi ir privažiuojame Kalniškius. Tai yra nedidelis kaimas Kelmės rajono savivaldybėje, maždaug 3 km į šiaurę nuo Šaukėnų. Šalia kelio Užventis Šaukėnai Kuršėnai. Na ir žinoma, tai yra seniūnaitijos centras. Na ir čia yra Kalniškių piliakalnis, kurį mes būtinai apžiūrėsime. Užsukame trumpam į patį kaimą. Šiaip tai yra, kaip minėjome, nedidelis kaimas, sodybos išsidėstę abiejose kelio pusėse. Na, tiesiog susidaryti bendrą vaizdą. Na, matome keletą sodybų, neblogai tvarkoma aplinka, pakankamai graži vieta. Link piliakalnio, tai yra maždaug 200 metrų pasukus nuo pagrindinio kelio. Kalniškių piliakalnis su gyvenviete, kitaip dar vadinamas Biržės kalnu arba Biržės pilimi. Piliakalnį iš pietryčių ir šiaurės juosia Ventos slėnis ir Daubos. Šlaitai, kaip matome, yra statūs, 11 metrų aukščio, viršuje aikštelė ovali, 23-19 metrų dydžio. Na ir vakarinį kraštą juosia 4 metrų aukščio ir 24 metrų pločio pylimas. Na, už jo yra 40 metrų ilgio, 7 metrų pločio ir 3 metrų gylio griovys. Važiuojame kitą objektą numatytame mūsų maršrute, tai yra Varputėnai. Na, tai taip pat nedidelis kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, maždaug 13 km į pietus nuo Micaičių. Na, kaimas yra prie Ventos intako Kesaučio upelio. Na, čia taip pat yra toks galbūt vienas įdomiausių objektų, būtent medinė Šventojo Antano Paduviečio bažnyčia su medinė 18 amžiaus varpinė. Taip pat yra Varputėnų dvaras. Na ir iki 2008 metų čia veikė Varputėnų pagrindinė mokykla. Važiuojame link bažnyčios, apžiūrėsime ją. Kaip jau sakėme, bažnyčia yra Varputėnų kaime, pastatyta apie 1787 metus. Na, ji yra stačiakampio plano, be bokštų, su šoninė zakristija. Na, yra taip pat 3 altoriai. Šventorijoje yra medinė varpinė. Ir labai įdomus faktas tas, kad bažnyčia orientuota taip, kad pro dvaro langą matytųsi pagrindinis altorius, o grafai neprivalėtų kasdien eiti į bažnyčią, nes jie gali melstis žiūrėdami į altorių, kuris yra maždaug 1450 metrų atstumu. Kitaip sakant, dvaras yra priešingoje pusėje.
Na, minėjome Varpatėnų dvarą, tai yra dvaras Šiaulių rajono savivaldybės teritorijoje, maždaug 14 km į pietus nuo Micaičių. Dvaro istorija yra sudėtinga. 1990 metais nuosavybės teisės į Varpatėnų dvarą atkūrė Antanas Griškevičius, gyvenęs Jungtinėse Amerikos valstijose Santa Monikoje. Na kągi, trumpai apžiūrėjome Varpatėnus. Link dvaro nebevažiavome, nes ten yra privati valda. Vykstame toliau link Kuršėnų, na, o pakeliui apžiūrėsime itin įdomų objektą. Pasukame į mišką. Na ir tikras išbandymas važiuoti tokiu keliuku. Ir tas minėtas įdomus objektas yra Laumės akmuo, dar vadinamas Likučių Laumės akmeniu. Na tai yra stambus riedulys, valstybės saugomas geologinis gamtos paminklas ties Urkuvėnų kaime Šiaulių rajone. Na ir tai iš tiesų įdomus objektas. Na, akmuo yra maždaug 50 metrų nuo kelio, visai netoli. Na ir jo matmenys yra gana įspūdingi. 3,9 metrų ilgio, 3,7 metrų pločio ir beveik 3 metrų aukščio. Na, tikrai įspūdingas akmuo. Tęsime kelionę. Lygus, tiesus kelias, aplink lygumos, graži diena. Pravažiuojame Papelkių kaimą, tai yra nedidelis kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, maždaug 6 km į pietus nuo Kuršėnų. Prie to paties kelio Rakučiai Kuršėnai. Ir privažiuojame Micaičių kaimą, tai yra priešpaskutinė vietovė mūsų numatytame maršrute. Na ir tai yra kaimas Šiaulių rajono taip pat savivaldybėje, apie 3 km į pietus nuo Kuršėnų. Žinoma, tai yra seniūnaitijos centras. Na ir čia yra medinė Micaičių nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčia, kuri pastatyta 1808 metais. Istoriniuose šaltiniuose Micaičių kaimas minimas 1581 metais, na, o XIX amžiaus pradžioje tai buvo bajorkaimis, palivarkas, na ir paskutinis savininkas architektas Konstantinas Jakovlevas Mateckis. Važiuojame apžiūrėti bažnyčios. Na, įdomu tai, kad buvęs Ketūnų dvaro savininkas Koziela Poklevskis dar 1808 metais Micaičiuose pastatė medinę bažnyčią. Na, tai buvo Kuršėnų klebonijos filialo bažnyčia. 1857 metais bažnyčia buvo atstatyta. Na ir įdomu tai, kad 20 amžiaus pradžioje Micaičiuose kunigavo Juozas Tumas Vaižgantas, kuris ir atnaujino bažnyčią. 45 metais bažnyčia buvo uždaryta, na, o 1989 metais grąžinta kongregacijai. Na, taip pat Micaičiuose yra Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro Micaičių filialas, kuris organizuoja tradicinės, valstybinės, kalendorinės šventes, įvairias akcijas, na, taip pat žinoma įvairias edukacijas. Na ir nuo 2018 metų aktyviai įsitraukia į iniciatyvos Atverk duris vasarai, taip pat organizavimo veiklas. Na, trumpai pabuvojame Micaičiuose, netrukus pasiekėme Kuršėnus. Kuršėnai yra nedidelis miestas Žemaitijoje, Šiaulių rajono savivaldybėje, tik 25 km į vakarus nuo Šiaulių. Ir tai yra didžiausias Lietuvos miestas, kuris nėra savivaldybės centras.
Praėjusiais metais mes lankėmės šiame mieste, gana detaliai jį apžiūrėjome. Na ir apie tai yra parengtas video, kurį galima rasti aprašyme. Todėl tik trumpai stabtelsime prie pėsčiųjų tilto. Kuršėnuose yra mechanikos gamykla, statybinių medžiagų kombinatas, pieninė, kitos įstaigos. Na taip pat Kuršėnai nuo seno garsėja podininkystės amatu. Jose yra Bronės ir Broniaus Radeckų keramikos muziejus, kurį taip pat, aišku, verta aplankyti. Žinoma, Kuršėnus visoje Lietuvoje garsina 2020 metais visuomenėje atvertas unikalios konstrukcijos, išties vienas gražiausių, moderniausių ir beje ilgiausių pėsčiųjų tiltų Lietuvoje. Tai yra 262 metrų ilgio pėsčiųjų tiltas, kuris sujungia pagrindinę miesto, tai yra pagrindinė miesto aikštė, Lauryno Ivinskio aikštė ir Kuršėnų dvaro parką. Šis tiltas lankytojus traukia ne tik originalia išvaizda, bet ir interaktyviais bei išmaniais sprendimais, kurių čia taip pat yra gausu. Kągi, kelionė eina į pabaigą. Iš Kuršėnų grįžtame į Šiaulius. Geras pusdienis tikrai neprailgo. Gana daug pamatėme, tikrai nemažai sužinojome. Na štai, grįžome aplankę keletą vietovių, buvo neilgas maršrutas, maždaug apie 100 km, šiek tiek virš 100 km. Na ir pabuvojame Bubiuose, aplankėme Kurtuvėnų kaimą, taip pat Micaičius, Varputėnus. Na ir grįžome pro Kuršėnus, trumpai stabtelėjome Kuršėnuose ir grįžome į Šiaulius. Na, kelionė nors ir vėlgi trumpa, tačiau radome keletą tikrai įdomių objektų, kurių anksčiau nebuvome matę. Na ir be abejo praturtiname, praplėtėme akiratį. Šį bei tą sužinojome daugiau negu iki šiol ir tai yra nuostabu ir puiku. Kelionės visada savotiškai praturtina. Thank you.